Mokesčius gal sumažinti. Pradėti įsikabinti, įsitvirtinti darbo rinkoje. Jeigu valstybė sugebėtų kažkiek prie to prisidėti, viskas taptų daug paprasčiau. Pas visus noro yra kažką kurti ir savo, ir kitiem. Noriu, kad Lietuva papultų į pačių sėkmingiausių valstybių dešimtuką. Žmonės yra didžiausias Lietuvos turtas. Gabus, darbštus ir talentingi. Privalome sudaryti sąlygas verslui ir iniciatyvoms, sukurti geras darbo vietas ir gerus atlyginimus. Lietuvos socialdemokratų partija. Girdim, matom, darom.